Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato licencijuota pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis taškas. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūsų dėmesio laida Verslo pulsas. Ir kalbame mes šiandien apie depozito plėtrą. Ir kodėl mes čia šiandien apie tai kalbame, ogi todėl, kad Seime vis garsiau pasigirsta siūlymų į depozito sistemą įtraukti stipriųjų alkoholinių gėrimų bei vyno stiklo tarą. Verslo atstovams tokios iniciatyvos atrodo, na, mažų mažiausiai nepagrįstos ir neefektyvios. Tad bandysime pasiaiškinti, kodėl verslas pasisako už plastiko ir metalinių pakuočių, bet ne stiklo taros plėtra depozite. Depozite, jei bus patvirtinta nauja depozito tvarka, kaip tai atsilieps kiekvienam vartotojui. Malonu pristatyti laidos pašnekovus. Pas mus šiandien studijoje Lietuvos prekybos įmonių asociacijos vadovė Rūta Vainienė. Sveiki, Rūta. Labą dieną. Ir Robertas Klovas, Lietuvos verslo konfederacijos atstovas. Sveiki, Robertai. Labą dieną. Rūta, gal pradėsime nuo jūsų? Apskritai, užstato sistema, depozito sistema Lietuvoje, kaip jinai atrodo, kaip jinai veikia, kokios pagrindinės funkcijos, akcentai, ką norėtumėt pasakyti, kad visi žinotų. Užstato sistema Lietuvoje buvo sukurta 2016 metais nuo ant balto popieriaus lapo. Ką tai reiškia? Visiškai tai neskrečio, ne? Taip, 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 tai reiškia, kad buvo išnagrinėtos geriausios tuo metu buvusios patirtis kitose valstybėse, kur jau veikia užstato sistema, ir buvo sukurta tokia infrastruktūra, tokia architektūra, toks dizainas, toks pakuočių turinys, kuris ir po šiai dienai išlieka optimalus. Ta prasme, jinai taip gerai sustiguota, sufokusuota, veikia taip gerai, kad surenkama apie 92% tų pakuočių ir labai patinka žmonėms. Ir dėl to, kad ta sistema taip gerai labai veikia, jinai galvoja, tada žmonės turbūt pradeda galvoti ir politikai matyt atliepdami pradeda galvoti, kad kas gerai važiuoja vat, su tokia da, kaip dabartinė kompozicija, gali gerai važiuoti su bet kokia kompozicija. Nu, kaip mes kartais sakom, jeigu automobilis gerai rieda, tai gal jis gerai ir skrenda, gal jis gerai ir plaukia, gal jis gali ir gaisrą gesinti, bet taip nėra. Užstato sistema dabar, į kurią didžiąją dalimi keliauja plastikinės gėrimų pakuotės tam tikro turinio, kur buvo tam tikro turinio gėrimai, skardinės ir šiek tiek stiklo. Stiklo yra labai nedaug, bet tas stiklas, kiek jo yra, ir taip jau užima ir didžiausią vietą, ir skaičiavimo centre, ir tuose kioskeliuose. Ir reikia nepamiršti, kad užstato sistema tai ne vien tik taromatai. Taromatų netgi yra mažiau, daug ten yra labai rankinio surinkimo. Nu ir va tada gaunasi taip, kad šita sistema, jinai yra taip gerai veikianti dėl to, kad buvo labai tinkamai sudėlioti va tiek akcentai, tą architektūrą, kas į ją yra įtraukta. Ir dabar ten yra įtraukta labai daug plastiko, labai daug aliuminio pakuočių ir labai nedaug stiklo. Tuo tarpu pasiūlymai keliauti ir plėstis į stiklą. Ir būtent čia vyno ir stipraus alkoholio. Vyno, stipraus alkoholio ir užregistruota ir konservų indelį, kas ten jau iš vis nesugebėtų jie priimti. Tai, vienu žodžiu, padarys gerai veikiančią sistemą, blogiau veikiančią sistemą. Ir ta kita sistema, konteinerinė sistema, kuri dabar renka didžiąją dalį stiklo, ją galima sakyti, nu ten nepabijosiu aš to žodžio, tiesiog sužlugdys. Bet ją vis tiek reikės išlaikyti ir su visom iš to išplaukiančiom pasekmėm. Mes iš tikrųjų labai galvojom, ar tikrai galima kažkaip tai pagerinti esamą sistemą, dar papildyti, atliepinti tą politinę darbotvarkę. Ir žinokit, nu tikrai atvirai galim pasakyti ir politikams sakom, nu nepavyks nusifotografuoti prie gerai veikiančios naujos sistemos. Nepavyks, mes galim ieškoti išimčių, mes pasiūlėm visokias išimtis, bet tai bus jau toksai lopas ant lopo, po lopu ir netvaru. Bus tikrai sugadintos abi sistemos. Ir viena, ir kita. Robertai, sistema veikia puikiai, kaip Rūta ir sakė, ne? Dizainas puikiai sustiguotas. Tai kokiu velnio mes dar tenais norim kaip į tą skrusdėlyną pagalį kišti, pamakaluoti ir galvot, kad skrusdėms tai bus labai gerai, ar ne? Va čia toks panašus vaizdas piešiamas. Kokia jūsų pozicija? Ir dar kitas klausimas, apie ką mes ir kalbėjome, kuris labai labai rūpi, manau, ne vienam. Kas atsitinka su ta tara, kuri nepatenka tai į taromatus ir kas su ja įvyksta? Žodis jums. Taip, iš tikrųjų matyt, reikėtų ir mūsų klausytojai pasakyti, kad nėra taip, kad ta pakuotė, kuri nepatenka į užstatą, kad jinai
už ją niekas neatsakingas, jinai mėtosi, jinai jokios atsakomybės nepriskirta. Bet čia gajus mitas, ar ne, Rūta, jūs irgi pritartumėte? Ir ko gero, dažnas klausytojas galbūt taip ir galvoja, kad kuo daugiau įdėsim į užstatą, taip mes apsaugosim gamtą. Tačiau pati sistema pakuočių tvarkymo, jinai kurta dešimtmečiais yra gana sudėtinga. Ir gamintojams, verslui, kuris išleidžia pakuotės į rinką, yra numatyta pareiga sutvarkyti jo išleidžiamas pakuotės. Lietuvoje yra mums tie du žinomi būdai, tai vienas yra užstato sistema, kitas yra tie konteineriai rūšiavimo. Ten mes turime plastiką, stiklą, popierių. Visas šitas pakuotės turi surinkti. Ir jeigu verslas nesurenka, jeigu jisai nesurenka, Seimas yra nustatęs įstatymų nustatytus mokesčius. Jie iš tikrųjų yra baudos funkcija vaidinantis tie mokesčiai. Ir jeigu nesurinka, ar tie mokesčiai jie drastiškai didėjo tam, kad, na, tokį, kad toliau būtų renkama ir verslas puikiai tą supranta, kad jiem neapsimoka nerinkti. Nes jeigu jis tik nesurinks to kiekio, kurį turi surinkti, nesvarbu per bet kurią sistemą jis gaus tokią baudą, kad mažai jam nepasirodys. Ir štai dabar mes turime tą situaciją, kai, kaip Rūta minėjo, užstato sistema, jinai buvo subalansuota. Nu, iš tikrųjų, ten daug darbų įdėta. Tas vargo stiklas, apie kurį kalbam, jisai išmuša visus saugiklius. Kiekiai, tonažai, nes čia priešingai mes taip nepapresuosim, kaip kitų pakuočių. Stiklas jisai iš karto peržaidžia visą sistemą. Tai tada atsiranda noras, kad jis sako, o šitą sistemą puikiai veikia, gal mes permeskim šį bei tą į tenai. Blogai yra ne tik dėl to, kad tenai ką Rūta minėjo, blogai yra dėl to, kad verslas, turėdamas tas užduotis, apie kurias aš minėjau, kad jis turi pareigą surinkti ir konteineriniai, jis kiša pinigus, perka konteinerius, didžiuliais kiekiais. Visus konteinerius, kuriuos matote, tai yra verslo pirkti. Tai čia jie vykdinam savo pareigą. Ir tada vidury šito proceso sako, dabar mes iš tų konteinerių dalį permesim į užstato sistemą. Tai reiškia, kad tie, kurie gamintojai keliaus į užstato sistemą, jie mokės 3-4 brangiaus užstato sistemoje, o tie, kurie liks, jų liks mažiau, o sistema tai tokia didelė, tai jiem reikės dar daugiau sumokėti. Ekonominiu požiūriu, taip sakant, čia visiškas bardakas gaunasi, nes visiems viskas pabrangsta. Plius tokių laikmečių kaip dabar. Nu, tai netinkamesnio meto matyti nelabai ir galima buvo sugalvoti. Tai čia antras dalykas ir po to gal ką mes norėtumėm akcentuoti, kaip ir verslo konfederacija išsakom visą laiką savo pastebėjimus dėl teisėkūros proceso, tai čia yra du niuansai. Vienas dalykas, kad Seimas iš principo turi sukurti sistemą, jis turi pasakyti verslo, jūs privalote tai padaryti, jeigu jūs to nepadarysite, štai jums sankcijos. Ir eikite ir darykite. Jeigu jis mato, kažkas nevyksta, gal sankcijas pakelia, gal dar kažką jisai padarė, jisai sukuria mechanizmą. Bet kai Seimas pradeda žirnelius, vynas, baltas vynas, tokajaus vynas, aš nelabai daug žinau rūšių, bet kurioje vietoj čia nėra Europos Sąjungos, nei vienos valstybės, kuri buteliukus rašytų įstatymus. Mes užsižaidėm su šito dalyku. Vietoj to, kad kur tvarė sistema ir tai būtų stabilu ir visi žinotų, kaip jinai veikia, tai vietoj to pradėta buteliukų kaišymas. Ir tada visi sunerimė, sako, išmušit čia visas sistemas. Paskutinė pastaba dėl paties įstatymo, Seimas prieš 1,5 metų priėmė šito įstatymo pataisas. Ir vėl keičia. Visi puolė vykdyti, vyko visi konkursai. Visos grandinės jau pasirašinėjimo sutartys dėl kiekių. Kur, kas, kaip, ką veš. Tik baigėsi, dar ne visur baigėsi šitie konkursai. Viską keičiam. Kaip verslui jaustis šitokiose situacijose? Nu, kaip jaustis? Ir ar tai pabaiga, ar tai nebus taip, kad dabar kažkas sugalvos permesti, pasakys, dar šituos permesti? Kaip tą sistemą tada sukurti? Tai vat Seimas mano galva šituo atveju užsiema truputėlį vietoj to, kad žiūrėtų iš šiek tiek iš aukštesnio skrydžio, kaip ir derėtų Seimui, jie įlindo į buteliukų aprašymų įvardinimą įstatymas. Čia kaip pasakytų, politikų šou vyksta, ar ne? Apskritai, su verslu yra kalbama apie tai, analizuojama, ieškoma kažkokių tai. Kalbamės, iš tikrųjų, mes teikiam savo argumentus, savo pasiūlymus. Kažkaip tai labai politikai
sakyčiau, taip užsiciklino ties to plėtra. Tai tikrai gerai atliepiant į tą plėtrą yra ką galima patogaus ir neskausmingo, kas dera užstato sistemai įdėti. Yra dar neįtrauktų ir skardinių, ir plastikinės ne visos pakuotės galima tikrai įtraukti. Ir vyriausybė, pavyzdžiui, nu, labai kompetentingai pasižiūrėjo šitą reikalą ir savo išvadoje dėl to įstatymo projekto, kur siūloma įtraukti visų vyno ir stiprių alkoholinių gėrimų stiklą, pasisakė, kad plėtrą galima daryti į skardinės, į aliuminio pakuotės, į plastiko pakuotės, bet neliesti stiklą, nes stiklas, nu, kas tinka vienur, netinka kitur. Nu, stiklas dera konteineriniai sistema. Nu, pažiūrėkime galų galiai tą žmogų, kuris turi tą stiklinę, tarkim, pakuotę. Tai stiklinė pakuotė, tą, kurią norima įdėti, jinai sveria 900 gramų ir virš, ten ir virš kilogramo gali sverti. Tai A, žmonėms rinkti, vežti bus žymiai sunkiau. Tai net nėra tas pats, kas plastika ar skardinę susidėti ir nuvežti. Tie buteliai tenais barškės bagažinė, gal žmonės bus nepatenkę, nešant. Žmonės įpratė tą stiklą mesti arti, nes jis sunkus, taip, jo nereikia nešti. Dabar norima va tą transportavimo paslaugą, nu tą visą funkciją perkelti ant to žmogaus. Tai tas žmogus nesutiksis ir toliau mes į konteinerius tas pakuotės, dėl to, kad tas produktas kainuos ten, tarkim, 10 ar 20 ar 30 ar daugiau eurų, o depozitas 10 centų jis dėl to nevargs. Kas bus tada, kai sumes į konteinerius tos užstatinę pakuotę. Tai tada tie socialūs asmenys, kurie dabar išvalo tuos konteinerius dar nuo likusio plastiko ir skardos, tai jie plėšis tuos stiklo konteinerius, kurie yra uždari, nu, ir kai kurie net ir požeminiai, ir kaip dabar jau matom, kad ten kažkokias meškerės susipakavę, susimontavę traukės. Ir žvitraukė, tai kas tada dėsis, ten išplėšis tuos konteinerius. Galų gale stiklas yra dužus. Atėję prie taromato, jeigu tarkim atneš žmonės, vis tik atneš. Tai dužės pažeistas, bet nebus primtas. Tai tada prie parduotuvės ten bus krūvos to tų butelių, kurio negali priimti ar sudužusiu, ar suskilusiu. Tada tų butelių svoriai skiriasi, o taromatai yra labai jautrus. Ten 3% paklaida tik tai leidžia. Tai vienas žmogus tą patį, tarkim, produktą vieną neša priima, kitą ne, jisai pyks, ant ko pyks, nu tai aišku, jis tada ten prie kasos ir vėl ant tos kas. Nu mes kur bedam, kur žiūrim, ten problema, rankinis surinkimas, jis vis žmogus tom pačiom rankom čia varškė jums paduoda, čia jis tos butelius skirtingo tūrio turi kilnoti, tai yra nu, visiškai prekyboje, prekyba atlieka šitą funkciją, ten moteris didžiąją dalimi dirba. Ir šitose, tai joms uždėti nešioti tuos maišus. Dabar, jeigu sakys gerai, tada vežios dažniau. Tai jeigu vežios dažniau, tai kokia čia ekologija? Nu, kur žiūri, kur bedite? Aš gamtą vežiuodami, taip, duomis jie atidė. Taip, iš tikrųjų, jie atrodo, kad tie kioskai guminiai gali išsiplėsti. Tai ten yra vos praėjimui vietos, jau su dabartinė sistema vos ten telpa viskas. Žinokit, tikrai atliepdami, suprasdami, kad norim ir tą gamtą visi už, kad tikslas būtų pasiektas, kad būtų sutvarkytas tas tikslas. Nu, bet šitas būdas, nu, jis pragaištis. Nu, čia po to, kai bus įgyvendinta, tai visi tiesiog kratysis šito sprendimo, sakys, čia ne mes. Nes tikrai nebus gerai. O baudas mokėti reikės verslui. Čia yra retorinis klausimas. Tuose mes, jeigu mum būtų duotos taisyklės, sakytų, užduotis, štai jums tokia, eikit tvarkykite ir štai jūs atsakomybė, tada yra lengviau suprantama, bet kai sako, jūs užduotis tokia, bet vie vykdysit va tokiu būdu, bendrai persigalvojau va tokiu būdu ir dar ir kas tada, jeigu nepavyko įvykdyti? Kas kaltas? Aš kažkaip neteikiu, kad Seimas susimes ir sakys, atsiprašom, čia jūsų baudom susimokėti pinigai. Greičiausia, tai liks verslo atsakomybė, nu, sakys, nesigavo. Nu, jau dabar, kaip Rūta sako, jau tada prie užstato sistemos niekas nebesifotografuos. Jinai nebebus ta tokia šauni, kokia dabar turi. Robertai, Rūta užsiminė apie tai, kad sunku, ar ne, bus stiklinę tarą tokią nešti, forma gali keistis, taip, ar ne. Tikriausiai ir svoris, sakėte. Taip. Kokie dar mechanizmai išeitų išrikiuotas, jeigu vis dėlto patvirtinta bus tokia tvarka, įgyvendinant tą tvarką, kas techniškai bus? Techniškai čia kliūtis bus čia, dar galbūt paminėtina, kuo mes šiaip iš pradžių džiaugiamės, bet dabar šiek tiek sunerimom yra čia naujovė, taromato yra pasaulinis gamintojas gamina naujos kartos taromatus, kur jeigu mes dabar metamisi ten po vieną pum, tai ir skanuoja. Taip, taip. Ir laukiam, ir jeigu jau, tai laukiam. Tai tie naujos kartos taromatai yra, kad atnešė visą maišą subėrį, jisai išskaičiavo ir čekiuką duoda. Pažymėtina, kad pasauliniai taromatų gamintojai Tomra, šitas taromatas netinka stikliniai tarai.
jis netinkamas. Tai tarsi visas pasaulis iš tikrųjų yra orientuotas atkreipti šitą dėmesį, kad stiklas nėra gerai. Suomiai vieninteliai turi, ten yra savanoriškas dalyvavimas, tai tenai jie priminėja plačiai. Bet tai vienintelė. Ir jie, kai darė pristatymą, sakė, taip, tai yra brangu. Bet jie nuo pradžių startavo ir, žinot, Suomija jam jau kaip jie startuoja, taip jų jau niekas nepakeis. Nu ir ten monopolis yra priekybos, ten yra ta pati sistema, galima sakyti. Taip, taip, bet kitos valstybės vertina visas tas išvardintas aplinkybės, puikiai surinka stiklą konteineriuose, kas yra patogu visiems. Ir negriauna tos normalios veikiančios užstato sistemos, kuri su stiklu turi daug daugiau trūkumų negu pliusų. Tai, nu, mano nesklandumų dar ir nu, tas barkodas, kurį turi nuskaitytis, taromato skaitytuvas. Kasuose, aparatuose, kasuose, parduotuvių kasuose skaitytuvai žymiai tikslesni negu taromatuose. Tai tikrai kasos neprisitaikys prie taromato skaitytuvo ir nemažins savo tikslumo, tai taromatai turės turėti tikslesnius skaitytuvus. Tai reiškia, kad tai yra nu, visai tas softas kitas. Na, tai nėra taip paprasta. Nu, negalės būti dviejų barkodų ant tos pačios prekės. Žodžiu, ten problematika ant kiekvienos. Skirtingos formos netaisyklingos buteliai. Itin maži buteliai, kur netelpa visą tą informaciją suklijuot, apklijuot, nes negali paversti. O stiklo sutvarkymo kaštai? Tada tie buteliai, kurios merkia į vandenį, ten nusiplauna. Nu, tada brangumas viso to pristatymo. Nu, kai parduodama gal vieną butelį, o tris turi atiduoti į užstato sistemą. Nu, tiesiog mes, ten nėra nei vieno pliuso, vienintelis pliusas tai yra, kad gyventojai galvoja, kad tai yra faina. Bet gyventojai dar to nepabandė. Kai pabandys gyventojai nešti stiklo tarą į taromatus, jie supras, kad tai nėra nei taip patogu, kaip kad dabartinė, nei lengva, nei taip sklandu. Tai manau, kad ir gyventojų nuomonė tada pasikeis. Ir tikriausiai stiklo depozitas yra kur kas brangesnis. Jo. Žinoma, eksploatavimas yra gerokai brangesnis negu kad konteinerinė sistema. Tai reiškia, kaip aš ir minėjau, kad tas, kas nukeliaus į užstatą, tas verslas mokės ten 3-4 kartus brangiau, likusiai konteineriniai mokės taipogi brangiau, nes jau kai kurių dalyvių ten nebėra, o išlaikyti reikia tą pačią sistemą. Tai taip ir bus. Čia reikia dar pažymėti, kad tie buteliai, kurie yra dabar siūlomi, jie nebus antrą kartą panaudojami. Nu, kas čia prancūzišką vyną panaudos antrą kartą? Tikrai niekas neveš atgal į Prancūziją, kad ponai ten įpiltų antrą kartą patį. Tai reiškia, kad mes kalbam dabar apie pakuotę, kuri iš tikrųjų bus perdirbama. Perdirbama į pakuotę yra geriausia konteinerinė sistema. Jeigu ten koks salus ar dar ką lietuviškas, jisai gali būti pilsomas į tuos pačius, taip tai viskas yra. Ten tvarkoja. Tai taip ir buvo balansuojama šita sistema, kad plastikas ir metalas presuojami ir perdirbama, ir kalbu apie užstato sistemą, nes jos lengva, jos suspausia, jie neužima daug vietos, o stiklas buvo parinktas toksai, kuris galės antrą kartą keliauti rinką. Visas kitas stiklas, kuris yra kažkur svetimas, kuris turėtų būti sumalamas, perdirbamas, jisai jo vieta konteineriuose. Ir tikriausiai nereikia būti čia naiviems niekam, kad jeigu mes pasitvirtinam tokią tvarką, mes turim suvokti, kad mes vartotojai mokėsime už vyną. Ekonominis motyvas yra stiprus. Brangiau, ar ne? Iš tikrųjų yra stiprus ekonominis motyvas ir jisai nuvilnėja per visą grandinę. Per tai, kad bus prašiau tvarkomas stiklas, vadinasi, tada bus didesnis tas aplinkos saugos, tas baudos, tos taršos mokestis. Tada konteinerinė sistema išbrangs, tada pats stiklas kaip žaliava išbrangs. Nu, ta prasme, visais kanalais kainodaros nuvilnis šitas neefektyvus sprendimas. Čia kaip tas sniego gniužtas efektas. Taip, kaip ekonomija nuvilnyje per visus kanalus, taip čia ne ekonomija nuvilnys yra ir galų gale atsilieps galutinėje produkto kainoje. Ar to, ar kito produkto, tai čia tikrai gali būti visai, bet kad ekonominės pasiekmės bus, infliacinės pasiekmės, tai čia faktas. Bet žiūrėkit, Seimo aplinkos apsaugos, šitą aplinkos ministerija kaip tik rekomenduoja, kad to stiklo netraukti. Taip, todėl, kad ten specialistai dirba. O Seimas nori tą. Tai čia ir tarp valdžios vyksta kažkoks nesusikalbėjimas. Nu, matau, čia apskritai yra gana keistas dalykas, nes visada didžiausia ekspertinė galia turi tam tikros srities ministerija. Ten yra specialistai, jie gilinasi, jie nepolitikuoja, bet jie renka visą informaciją, apibendrintą gali pateikti. Faktis kalba, ar ne? Kalba faktis. Buvo padaryta studija, kuri tapo pagrindu atsisakyti jau anksčiau. Čia ne pirmą kartą šitą idėją. Ten biuro 120 milijonų buvo nustatyta, kad kainuotų toks perėjimas papildomai. Tai visi verslo atstovai buvo sukviesti ministerijoje dalyvauti darbo grupėse. Mes ten svarstom, ten dalyvaujam, pusę metų dalyvaujam ir jau išgryninam tarsi, koks galėtų būti tas modelis, ko ten būtų galima papildyti. Ir tada vieną dieną Seime komitete visiškai kitoks
visiškai nieko bendro su visais tais ekspertiniais vertinimais projektas. Ir aš, balsas tyruose. Taip, nu, aš tarsi suprantu projekto autorius, nes jie galbūt žiūri tokio iš populistinių tokio. Jie politikai. Tapsia, jeigu kažko paklausiu, ar jums smagu būtų, jei čia dar į užstato sistemą pakliūtų tas. Ir jeigu kažkas, kuris net ir neįsigilinęs į visą veikiančią sistemą, pasakytų, kad tai patinka, politikas jam linkęs pataikauti. Tu dėja, bet taip aš įtariu, kad čia yra būtent tas variantas. Taip neturėtų. Rūta, jūsų paskutinis žodis, kaip verslui toliau komunikuoti su valdžia, kaip įtikinti, kad vis dėlto, gal vis dėlto dar pagalvokim apie tokį. Mes kalbam argumentų kalba, ekspertinė kalba, bet suprantam ir politinę darbotvarkę. Politikai nori švaresnės gamtos, nori užstato sistemos plėtros. Dėl to vyriausybės pasiūlytas variantas ir yra atliepiantis ir į jų politinį interesą ir nesužlugdantis visos sistemos, tai yra tas laimėtojo variantas. Jisai yra. Ir ten pakuočių apimtis irgi būtų didelės. Ir tai yra būtent į gamtą keliaujančios pakuotės, ne restoraninis formatas. Tai tikrai yra variantas, kai galima suderinti ir ekspertiškumą, ir tą politinę darbotvarkę, kuomet norima atliepti ir į tuos žmonių pageidavimus, į tą sistemą daugiau pakuočių įtraukti. Tai, bet tik tai turėtų būti tos pakuotės, kurios ten pritaikytos. Ir to plėtra būtų įspūdinga, ten būtų tikrai milijoniniai kiekiai tų naujų pakuočių. Ir aš nesuprantu, bet kodėl nenori pasinaudoti šitą unikaliu, tokiu superiniu sprendimu. Jisai yra tikrai ir gamtai būtų geriau, ir neuždėtų kaštų, nesugriautų konteinerinės sistemos, kuri tik yra perdaryta į tą naują ir dabartinės valdžios patvirtinta, ta prasme, tai yra šitos koalicijos sprendimas pasiūlytas ir visų rinkos dalyvių neišblaškytų po kažkokias paraštės, kad jie turėtų vėl iš naujo susirinkti ir susidėlioti visus savo reikalus. Yra geras sprendimas atliepiantis politinio darbotvarkę. Tai yra vyriausybės pasiūlytas plėtros variantas. Ir Robertai, pabaigai akcentas ar bus tas, kad tie, kurie nepatenka į taromato stiklas, jis tikrai yra sutvarkomas ir taip, tai yra sutvarkoma, o Seimui reikėtų pakilti aukščiau. Taip. Ačiū Jums iš pokalbį, žinių radijo klausytojams noriu priminti, kad Verslo klube šiandien svečiavosi Lietuvos prekybos įmonės asociacijos vadovė Rūta Vainienė ir Robertas Klovas, Lietuvos verslo konfederacijos atstovas. Dėkui Jums už pokalbį, laidą vedžiau aš Lina Luneckienė. Laida Verslo pulsas pristato licencijuota pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis taškas. Verslo pulsas.